keleiviams. Labas vakaras. Labas vakaras. Šį vakarą skrendate su Boeing 737. Teisingai. Prašome prisisegti saugos diržus. Linkime saugaus skrydžio. Tikiuosi nesitikrai. Saugiai ir saugiai. Esame prisisakę. Stipriai. Jūs esate saugus su mumis. Ne, mes esame saugus su Natalija. Kol kas. Kol dar nepakilom, visi esame saugus. Patrauksim į save, nosis kyla aukštyn. Taip. Ne, ir pastumsiu nuo save. Pabandykit viską pilnai. Kaip pasijūsiu. Keleiviai, sveikinu sėkmingai pargrįžus į Londoną.